Sveiki, aš esu Edita Esenku ir šiandien kalbėsime labai įdomią temą apie seksualinių kung fu, kas tai yra ir kam reikalingos šios praktikos, kodėl jos vertos jūsų dėmesio. Tai visų pirma, prisistatysiu, aš esu sertifikuota DAO praktikų instruktorė, vedu seminarus moterims apie DAO seksualinės praktikas, meditacijas, ciguną. Esu meistro Manteko Čija mokinė. Jau 5 metus kasmet skrendam su vyru kartu į Tailandą pas šį meistrą mokytis. Jis iš tikrųjų yra ypatingas meistras tuo, kad vienintelis, kuris buvo net 2 kartus apdovanotas kaip metų cigūno meistras, vadinamas grand meistro, turintis didžiulę patirtį, daugiau nei 40 metų jis moko žmonės ir kaip pats teigia, niekom neserga, iš tikrųjų pasižymi gyvybingumu ir tikrai neatrodo kaip sukriošęs senelis, taip sakant. Todėl man labai patinka perimti mokymą iš žmogaus, ant kurio matai, kad tai veikia. Tai dar truputėlį apie mane, ar ne? Tai esu, galima pavadinti, tinklaraštininkė, turiu kelias interneto svetainės, tai tema, apie kurią mes šiandien kalbame, davosiu seksualinės praktikos, tai yra svetainė gydomoji tavo meilė, o kiti mano tinklapiai, vienas yra apie sveiką mitybą, kitas yra apie organizmo valymą ir badavimą, žiūrėjau, esu žmogus, kuris turi kuo dalintis ir sunku yra nesidalinti, norisi rašyti, norisi kalbėti apie tuos dalykus, kuriuos tarsi atradau savo, ar ne, nes tai buvo senų senovėje pasdavosius, bet atradau savo, kurie stipriai pakeitė mano gyvenimą ir aš su didelė meilė dalinuosi šiomis praktikomis. Taigi galima pasakyti, kad reprezentuoju bendrai visą DAO sistemą, kurios viena iš dedamųjų yra ir seksualinės praktikos. Taigi, kas yra tas seksualinis kung fu? Iš tikrųjų, žodis kung fu neturi nieko bendra su rytiečių kovų menais, tai reiškia praktika. Tai tiesiog ir buvo vartojama tame kontekste. Į vakarų pasaulį atėjo, kaip sakau, šiek tiek su sąsojomis, su rytų kovų menais, bet mes kalbame tiesiog apie praktiką. Apie seksualinės praktikas mes šiandien kalbame. Dar jas galime pavadinti gydomoji meilė, nes ir mano projektas vadinasi gydomoji tavo meilė. Galima pavadinti daosių tantrą, nors tai yra mokymas atėjęs iš kinų, tačiau sąsojų su indiška tantra taip pat yra. Taigi šios praktikos, jos įvaldomos visų pirma savarankiškai. Smulkiau, kas tai per praktikas, mes taip pat šiandien pakalbėsime. Tiesiog trumpai noriu jūs supažindinti, kaip viskas atrodo, kad jūs geriau įsivaizduotumėte, apie ką aš kalbu. Tai yra savarankiškai atliekamos praktikos, kuriomis mes užtreniruojame savo intymius raumenis ir vėliau tas praktikas galime realizuoti su partneriu arba tiesiog atliekame tas praktikas ir toliau vienos pačios tam, kad auginti savo energetinį potencialą, kad turėti daugiau gyvybinės energijos. Na, o jei moteris neturi partnerio, bet jo ieško, laukia, gal greičiau taip reikėtų pasakyti, nes daugiau vyrai ieško, moteris laukia. Tai tiesiog, kada mes turime daugiau gyvybinės energijos, kada užauginame tą savo energetinį potencialą, mes pritraukiam partnerį ir pritraukiame tokį, kokio mums reikia. Ne kažkokį, tai bet kokį ten mėnesiui dviem, o kalbu apie ilgalaikius santykius. Toks tiesnis. Ir kokia nauda iš šitų praktikų, tai kaip minėjau, mes turime daugiau gyvybinės energijos. Ką tai reiškia?
mūsų intimioji sritis yra lyg mūsų kūno dugnas, lyg puodelis, kuriame yra gyvybinė energija, tai yra, sakykime, arbata. Ir jeigu tas puodelis yra suskilę, tai ta visa arbata jį išbėga lauk. Tai panašiai yra ir su mūsų kūnu. Jeigu nėra intimios srities užtreniruotumo, nėra tonuso ar ne, ta gyvybinė energija ji labai lengvai išteka iš mūsų lauko. Tai tas liečia tiek vyrus, tiek moteris iš tikrųjų. Bet šiandien kalbam apie moteris, nes aš esu moteris ir tiesiog daugiau dalinuosi su moterimis, daug smagiau, kada vyrus moko vyrai. Taip, tai tos gyvybinės energijos mes jos galime pradėti kaupti savo pilvo srityje, nes pagal Dao mokymą nėra pas juos čakrų kaip indiškoje sistemoje, yra trys denteniai, taip vadinami, trys pagrindiniai energetiniai centrai. Tai yra galvos srityje dentenis, širdies ir pilvo srityje vadinama žemutinis dentenis, kuriame mes galime kaupti gyvybinę energiją. Nes toks vat, pastebėjimas dar ir su šiuolaikiniais mokslais, šiuolaikinė medicina, meistras labai mėgsta palyginti tuos dalykus, kad jau kalbama, kad mūsų pilvas yra tarsi antrosios smegenis, tai ne tik tai, kad kontūras labai panašus į smegenų mūsų žarnyną, bet geba mūsų pilvo sritis kaupti informaciją, emocinę informaciją, šiek tiek kitokią nei smegenį. Tai aš manau, kad ir patys esate pastebėję, kad pilvas labai reaguoja į jūsų stresą, į kažkokius išgyvenimus, tai vieną kartą viduriuojate, sakykim, prieš egzaminus, atvykę į naują vietą, būna žmonės, kad visiškai nesituština. Tai čia vat, pavyzdžiai būtiniai, kaip veikia mūsų pilvas tos antrosios smegenys, taip vadinamas. Gerai, nenuklyskim nuo temos, seksualinės kungfu, ar ne? Tai kiekviena moteris iš tikrųjų randa tą naudą sau, kodėl praktikuoti seksualinį kungfu. Viena iš svarbiausių temų yra menstruacijos. Kiekviena moteris turi savo periodus, ar ne, menstruacijas. Ir jos dažnai būna skausmingos. Merginom neretai tenka pirkti ir vaistų nuo skausmo, būna ir alpimų, būna, kad tiesiog maudžia. Nu, vis tiek diskomfortas, nemaloniai jautiesi. Tai, sakykime, praktikuojant šiam užsiimančiomis praktikomis, menstruacinių skausmų nelieka iš tikrųjų gana greitai. Yra mano merginų atsiliepimai, kad jau ir po mėnesio nebereikėjo gerti vaistų, kitom reikia kelis mėnesius padirbėti, tai labai individualu. Bet, sakykime, aš tai net nepastebiu, tai būna, kad nueini ir, o, jau prasidėjo nieko, jokių kažkokių diskomfortinių požymių ar skausmų. Menstruacijos jos pradeda trumpėti. Tai yra naudinga, nes be abejo, menstruacijos yra tas natūralus moters apsivalymas, sutinku. Tačiau jei jis trunka 7-8 dienas, o aš tokių moterų pažįstu, tai pridėkim PMS-ą, pridėkim atsistatymo laikotarpiu, jos 2 savaitės per mėnesį būna gyvos, kitas 2 savaitės, nu, labai labai sunkiai. Tai ir artimiesiams sunku susikalbėti ir pačios jaučiasi nusilpusios tiesiog. Tai kada tiesiog kalbu apie tai, kad yra būdai, kad galima trumpinti tas menstruacijas, iš pradžių trumpėja kraujavimas per dieną, o paskui pradeda trumpėti ir dienų skaičius. Tai manau, kad kiekviena norėtų, kad menstruacijos truktų ne savaitę, o 2-3 dienas, pavyzdžiui. Ir tai yra pilnai pasiekiama. Apie tai gal daugiau apie savo asmeninius patyrimus aš kalbu gyvose seminaruose. Šiandien toks daugiau pažintinis bus video. Apie PMS, tai irgi tokia moters dedamoji, kurios labai bijo vyrai, kai ateina tos dienos. Iš tikrųjų, tas PMS jis gali būti sumažintas iki minimumo, jeigu mes dirbam su savim. Tai tiek seksualinė sritimi, tiek meditatyvės technikas įtraukiant, šitie dalykai jie pasidaro praeitim. Kalbant apie vyresnio amžiaus moteris,
menopauzės simptomus, seksualinius kung fu taip pat sušvelnina, kadangi subalansuojami yra hormonai mūsų kūne. Na ir be abejo gerėja santykiai poroje, kardinaliai keičiasi, nes kada moteris užtreniruoja savo intymius raumenis, tai tiesiog pats intymus kontaktas su vyru jis tampa daug glaudesnis. Aš tai pavadinčiau, atsiranda poroje daugiau meilės. Nes meilė be mylėjimosi jį po trupinėlį gesta ir vien tik tai seksas be meilės jis irgi niekur neveda. Kada tie du dalykai yra kartu, tai mes tada ir gaunam tą pilną harmoniją, tą tikrąją meilę poroje. Kodėl aš apie tai kalbu? Iš tikrųjų yra toks moterims gana skaudus dalykas, kad vat pažiūrėkit tarp savo pažįstamų rato, ar ne, buvo pora, meilė buvo didžiulė, santuoka, gimė vaikutis, praėjo metai, du, trys, kažkodėl pora išsiskyrė arba bent vyras susirado meilužį. Dažnas atvejis, nesakau, kad tendencija visiems, bet taip tikrai dažnai pasitaiko, ypač kada vat, gyvai pabendraujam su žmonėm, kurie tos dalykus turėjo savo gyvenime, sakykim, su vyrais ir klausom, sakom, nu tai vat išsiskyrėt, kodėl išsiskyrėt? Tai kažkodėl su antraja puse pradėjom pyktis. Ir kai paklausėm, o kaip buvo šitoj srity, o to nebeliko. Arba vyras visiškai nebejaučia moters, sakykim, makštis jį negrįžta į pradinę būseną be papildomų treniruočių po gimdymo. Jeigu mes treniruojam, tai viskas yra šaunu, bet jeigu niekas yra nedaroma, tai tiesiog jis susiranda jaunesnę meilužę, negimdžiusią dažniausiai, ir galų gale pora išsiskirsto. Tai, sakykim, tos praktikos jos padeda išsaugoti santuoką, padeda išsaugoti ryšį poroje meilę. Ir dar vienas aspektas, labai subtilus, apie kurį garsiai tabu kalbėti vis tik tai Lietuvoje, net ir jei asmeniškai bendrauja kelios draugės, jos dažniausiai šitos temos neliečia, tai yra moters orgazmas. Iš tiesų, moteris gali išmokti patirti orgazmą, kada ji užtreniruoja savo intymius raumenukus. Tai apie tai dar šiandien pakalbėsim ir plačiau. Pati esminė, sakykim, šių praktikų nauda yra tokia, kad daugiausia energijos moteris praranda per menstruacijas. Būtent ką aš ir akcentavau. Mūsų kūnas į kiaušinėlio pagaminimą sudeda visą, kas geriausia yra mūsų kūne, mūsų DNR, tam, kad galbūt tas kiaušinėlis bus apvaisintas ir taps mūsų kūdikiu, mūsų vaiku. Tai gerai, moteriai, kiek jų reikia? Vienas, du, trys vaikai, nu, jų nebus ten dešimtimis. O kūnas gamina kiekvieną mėnesį po kiaušinėlį ir realiai po kelis šimtus kiaušinėlių per gyvenimą moteriai pasigamina. Ir kiekvieną kartą kūnas sudeda visą, kas geriausia į jo gamybą. Tai toks praktikos, sakykime, jos padeda gražinti atgal į kūną tas pačias naudingiausias medžiagas, tą energiją sudėtą į kiaušinėlį, tam, kad toliau cirkuliuotų mūsų organizme, jeigu mes neplanuojame artimiausių laikų susilaukti vaikų. Seksualinė energija iš esmės yra pati galingiausia žmogaus kūne esanti energija, kurią, kaip sako daosiai, mes panaudojame užauginti ir pamaitinti sielai ir dvasiai. Tai iš tikrųjų pakankamai aukštas tikslas, pakankamai gilios praktikos, tos praktikos, kurių aš mokausi, sakykime, nuskridusi į Tailandą, tai tikrai nėra vien tik tai seksualinės praktikos, ten skiriamos vos kelios dienos, visa kita yra meditatyvios daugiausia technikos ir cigūnas. Būtent kūnui atlaisvinti, kad juo laisvai pradėtų cirkuliuoti gyvybinę energiją meridianais. Mūsų kūnui reikia orgazminės energijos. Tai nereiškia, kad mes kiekvieną dieną turim patirti
orgazmą. Tai reiškia, kad mums reikia tos susijaudinimo energijos, jinai gali būti tokia švelnioji forma, bet jeigu mes ją išmokstam kelti į aukštesniuosius energetinius centrus, į galvą, mes transformuojam seksualinę energiją, ją paverčiam gyvybinę energiją, pamaitinam savo smegenis. Net mokslininkai jau dabar kalba, kad jei seksualinė energija aktyvuoja moters smegenis, tai senatvėje Alzheimeris negresia. Daug ką pasako. Labai įdomu stebėti, kaip tuos pačius dalykus, apie kuriuos kalbėjo Dao kelis tūkstantmečius atgal, po truputėlį įrodo mokslininkai ir meistras Mantė Kašyje, keliaudamas po pasaulį ir vesdamas seminarus įvairiuose šalyse, dažnai išgirsta komentarų iš po seminaro priejusių įvairių gydytojų, kad va, jūs kalbate apie dentenį, o kaip tik mokslininkai atrado, kad žmogaus kūne yra naujas organas, naujas, 21 amžius, vis tik tai, atrado, kad lietuviškai taip nelabai gražiai skamba, bet tas pavadinimas yra žarnų pasaitai, kad tai yra vis tik tai organas, o ne šiaip kokios pilvo plėvės, kurios dengia pagrindinius organus esančius mūsų pilvo srityje ir pilnai pagal visą konceptą atitinka daosių dentenį, tai tik tai mokslininkai dabar aktyviai dirbo ties tuo, kokias jis funkcijas atlieka. Žodžiu, meditacijos, cigūno mankšta, tai yra dalykai, kurie neatsiejami ir nuo seksualinių praktikų. Kodėl? Kodėl aš kalbu bendrai apie visą sistemą? Todėl, kad seksualinė energija jį padaugina tai, ką mes tuo metu jaučiame savo kūne. Jeigu mes jaučiame pyktį, liūdesį, jinai pridaugins pykčio ir liūdesį. Nu, tai kokia tada nauda iš tų seksualinių praktikų. Bet jeigu mes jaučiame meilę, mes jaučiame džiaugsmą, gerumą, tai tada tas laimės ir džiaugsmo pojūtis, jis dar daugiau prisidaugina mūsų kūne. Tai va čia ir yra esmė, apie ką ir šiandien kalbu, ir savo seminaruose kalbu. Svarbu būtent pozityvus nusiteikimas. Taigi pakalbėkime apie tai, kaip atliekamas seksualinis kung fu, kaip tai atrodo praktiškai. Tai visų pirma, mes vėl grįžtumėm prie meditacijų, tam, kad nuraminti savo protą, integruotumėm mankštą stuburui, cigūno mankštą, taip vadinama, kad mes išlaisvinam tinkamai savo stuburą, savo dubenį atveriam, mes fizinį kūną paruošiam darbų su seksualinė energija, o emocinį planą darbų su seksualinė energija paruošiam tada, kai per meditacijas iš negatyvo pereinam į pozityvą. Jaučiam meilę ir gerumą, kaip minėjau. Toliau kitas dalykas, ką reikėtų daryti, tai yra treniruoti intymius raumenis. Tai yra variantas, kada treniruojam darydami taip vadinamus meilės raumenų sutraukimus, intymes treniruotės. Jos yra panašios į kėgelio pratimus, tik integruojami dar kai kurie kiti dalykai. Kalba eina apie žiedinius raumenis, kurie yra aplink akis, aplink burną, aplink klitorį, makštį ir išangę. Ir sutraukti juos visus vienu metu. Tokiu būdu mes po trupiniuką ramiai kvepuodami atsigulam ant kilimėlio ir darom tokių po, sakykime, 200 per dieną. Tai yra nuostabi treniruotė. Tai čia vienoks yra treniravimosi būdas, bet dar yra darbas su nefrito kiaušiniu. Tai panašus pratimai, taip pat raumenukus intymius mes suspaudžiam, atleidžiam, bet mes jau integruojam nefrito kiaušinuką. Apie jį pakalbėsim dar plačiau, kiek vėliau. Bet dabar trumpai, jeigu pasakius, tai yra natūralaus akmens kiaušinio formos darbo priemonė, kurią
mes įstatome į makštį ir treniruojame raumenis. Taip treniruoklis galima pavadinti. Kitas dalykas tai yra krūtų masažas. Atrodytų, na, kam to reikia? O reikia tam iš fizinės pusės, tai išsivaikšto limfa užsistovėjusi krūtyse moters. Ir iš energetinės pusės tai yra toks dėsnis, kad mūsų kūnas irgi kiekvieną mėnesį vis tik galvoja, kad galbūt bus kūdikis, galbūt pastosime ir pradeda kaupti, pasiruošti pieno atsargas, pieno gamybai. Galbūt bus kiaušinėlis apvaisintas ir reikės žindyti vaiką. Bet tas pasiruošimas, tai jisai taip ir baigėsi, kad ateina tos dienos, prasideda menstruacijos, o ta energija gyvybinė sukaupta krūtise pieno gamybai, ji niekur neišsivaikšto. Ir nemasažuojant, iš tikrųjų, ne tik tai tas nemalonus pamesinis maudimas atsiranda krūtise, bet ilgalaikiai perspektyvoje tiesiog tampa ligomis, augliais krūtise. Taip kad jeigu nori turėti sveiką krūtinę, ją labai patariu masažuoti su kamaisiais judesiais. Ir čia yra savarankiškai atliekamos praktikos. Sakykim, kada mes įvaldom šitas savarankiškai atliekamas praktikas, jau sustiprinam savo raumenukus, mes galime realizuoti jas poroje. Realizuoti poroje arba tęsti tiesiog savarankiškai. Jeigu tos poros neturime, taip labai gali būti vairiai. Taigi, iš kur šios praktikos yra atėjusios, paklausėt jūs. Kaip jau trumpai užsiminiau, tai yra iš Kinijos atėjusios praktikos, kurios buvo žinomos iš tikrųjų Kinijos imperatoriui kelis tūkstančius metų atgal imperatoriaus ratui. Tai yra iš moteriškos pusės, sakykime, moteriškas praktikas žinojo jo sugulovės, princesės, jos dirbo su nefrito kiaušiniu, kad treniruoti savo intymius raumenis. Tarp kitko, princesės įvaldžiusios technikas net pereidavo prie tikrai sunkaus auksinio kiaušinio. Tiesiog turėjo gebėti pilnai valdyti tuos savo raumenukus, kaip kad lankstant pirštus identiškai. Ir šias praktikas iš esmės žinojo tik dao meistrai. Tai buvo perduodama labai siauram ratui. Meistras Mante Kaši, iš kurio šitą mokymą perėmiau, jis yra perėmęs 4 dao meistrų sintezę, ar ne, perduoda mums. Ir jam jo meistras pasakė, kad atėjo laikas dalinti šiomis praktikomis, nes tiesiog jeigu nebus dalinamasi, tai šios žinios jos išnyks. Tai yra viena iš priežasčių, kodėl meistras dalinasi šiomis technikomis, o man taip pat labai norisi dalintis tą, ką sakykim, kaip pakeitė mano gyvenimą šios praktikos, supažindinti moteris, kad jos gali pakeisti labai daug savo intymėje srityje, jeigu jos tik sužino kaip ir pradeda iš tikrųjų dirbti su savim, nes mes kalbame apie savarankiškai atliekamas praktikas. Ir dabar prieisim prie intriguojančios temos, ar ne, apie moters orgazmą. Būna, kad moteris galvoja, kad tiesiog jos gimė ir gali patirti orgazmą arba negali. Tiksliau taip galvoja tos, kurios nepatiria. Nes statistika visiškai yra neaiški. Vienu rašo, kad 60% moterų nepatiria, bet čia vėlgi kurioj šaly tirta buvo, kitur apie 80% rašo. Bet realybė, manau, kad Lietuvoje yra virš 80% moterų, kurios nepatiria orgazmą. Viena iš priežasčių taip manyti yra ir ta, kad ar jūs prisipažintumėt, jei jums va taip dabar imtų ir paklaustų tiesiog kažkokia tai ar draugė, ar menkai pažįstamas žmogus, o klausyk, ar tu patiri orgazmą? Būna moteris pasako, kad jo, patiriu ir tiesiog nukreipia temą į kažkokią kitą,
kad tik neliestų tos temos, nes jom yra skaudu ir jos nenori apie tai kalbėti. Yra moterų net, kurios suvaidina orgazmą dėl savo vyro, kas visiškai man nesuvokiama yra. Bet ką aš tom noriu pasakyti, kad orgazmas nėra įgimtas. Jūs treniruodamasi galite išmokti tai patirti. Aš esu gyvas įrodymas, bet apie tai gal daugiau gyvuose seminaruose. Nes iš tikrųjų tiesiog galvoji, kad nieko negali, o kai užtreniruoji raumenis, pamatai, kad gali labai daug. Pagal DAO iš tikrųjų yra trys moters orgazmų lygiai, vadinami trys vandenys turi ištekėti iš moters. Tai yra klitorinis orgazmas, na, savaime suprantama, kada stimuliuojamas yra klitoris. Antrasis orgazmo lygis yra vadinamas G-taško orgazmu, antrieji vartai. Moteris ejakuliuoja patirdama šį orgazmą. Tai vat, kas dar nesat girdėjo tokio termino moteriška ejakuliacija, tai yra pilnai realus procesas. Moteris išleidžia tokį šiltą skystį. Ir jį tą gali padaryti ne vieną, o netgi kelis kartus mylėjimosi metu. Tokiu būdu apsivalo taip vadinama moteriška prostata. Ir trečiasis lygis yra gimdos orgazmas, kada susitraukinėja raumenis apie gimdą. Tai sakykime, kada mes treniruojamės, tiesiog darom sutraukimus, kurie, kaip minėjau, panašus į kegelio pratimus, mes treniruojam daugiau raumenukus apie klitorį, makšties priekinius raumenis daugiau treniruojam, o tuos giliuosius raumenukus, nu kaip mums juos pajausti? Kaip pajausti, kad tikrai sutraukiu tą, ką reikia? Tai aš pati iš pradžių dirbau be kiaušinuko ir paskui su, ir aš galiu tą palyginti. Aš tikrai galvojau, kad aš sutraukiu ir apie gimdą raumenis. Pasirodo, ne. Nes kai atsirado kiaušinukas viduje, tada tu supranti, kad o, va čia dar reikia padirbėti. Tai, ką dar norėjau pasakyti apie moteris ir apie vyrus, kad būna moteris galvoja, jog vyrai yra priežastis, dėl ko moteris negali patirti orgazmo. Galvoja, kad pakeis vyrą ir pasikeis kažkas. Tai net nereikia toli ieškoti, tikrai turiu pažįstama mergina, kuri būtent keičia partnerius ir tu aiškiai suvoki, kodėl. Todėl, kad ji nepatiria orgazmo ir ieško to vienintelio. O priežastis yra mumise. Pačioj moterį yra silpni raumenukai. Tiesiog pakeičiat šitą sritį, pradedat treniruoti ir nebūtina kaitalioti tų partnerių. Jūs galit būti laiminga su tuo, su kuriuo jūs esate. Moteris ji turi išmokti pamilti save visų pirma, pažinti savo kūną. Iš tikrųjų, tokia, tas toks ir pas tėvus dažniausiai būna likęs tas sovietinis požiūris, ar ne, nesidalino su vaikais, nebuvo to švietimo, nei mano kartoj, nei vyresniai kartoj. Ir tų žinių trūksta, kaip vis tik tai yra fiziologiškai pas mus. Ar žinojate, kad klitorio galvutė, ar ne tas mažas taškelis moters kūne, tai yra tik aisbergo viršūnė. Kad viduje slypi didžiulis, vadinamas klitorio kūnas, kuris savo dydžiu jau beveik prilygsta vyro lyties organams, kurie yra išorėje. Tai tiek, kad pas mus yra viduje. Taip, kad pažinti save labai naudinga. Iš tikrųjų, nors jūs sakysite, kad kalbu labai tokia tabu tema apie orgazmus, bet aš kalbu viso labo apie moters sveikatą. Nes seksualinis kung fu jis nesusiveda vien tik į seksualinį pasitenkinimą. Mes kalbame tiesiog apie bendrą moters sveikatą, kuri yra svarbi bet kokio amžiaus moteriai, ar ji būtų jaunesnė, ar ji būtų vyresnė, nes su amžiumi intymus raumenis tik silpsta ir silpsta dar labiau, ypač jeigu moteris yra gimdžiusi. Ilgainiui gimda leidžiasi žemyn, slegia kitus organus, atsiranda šlapimo pūslės nelaikymas. Tai tas bėdas jūs galite spręsti, būtent treniruodamas savo intymius raumenukus. Tai
toks retorinis klausimas, kuri moteris nenori turėti daugiau energijos ar atrodyti jaunatviškesnė. Tai viskas eina iš vidaus visų pirma. Kai atsiranda tonusas intimioje srityje, tai mes tiesiog nebešvaistome savo gyvybinės energijos, o ją pradedame kaupti. Dar vienas dalykas, apie kurį norėčiau plačiau pakalbėti, tai mano minėtas nefrito kiaušinis. Aš jį turiu šiandien ir gyvai. Tai tiesiog noriu parodyti, kokio jis būna dydžio, kaip jis atrodo. Taigi nefrito kiaušinukas, jis turėtų būti iš tikro akmens, jeigu jūs ieškosite. Geriausia, kad būtų ištirtas, sertifikuotas, kadangi rinkoje yra tikrai daug padirbinių, ypač kinai, jie iš gamindami kitus gaminius iš nefrito, kur lieka dulkės, tiesiog suklijuoja ir padaro į akmenį labai panašų dirbinį, kurį pavadino taip pat nefrito kiaušinis. Tokių yra ir Lietuvoje pirkti, būkite atsargus. Viena iš priežasčių, kodėl mano gyvenime, mano veikloje atsirado prie mokymų ir galimybė įsigyti nefrito kiaušinį iš manęs. Tai yra būtent ta, kad mano mokinės jos galėjo įsigyti arba tą neaiškų padirbinį, arba kiaušinį už labai aukštą kainą. Tai tiesiog suteikiau galimybę daugiau moterų galėti pradėti treniruotis. Tai dar prie kiaušinuko yra labai daug mitų, kurie netitinka realybės. Vienas iš mitų yra, kad nefrito kiaušinį rekomenduojama nešioti visą dieną arba su juo miegoti visą naktį. Tai tom argumentuojamos yra nefrito kaip akmens dezinfekcinės savybės. Tačiau fiziologiškai mažai naudos iš to, kad jūs nešiojat. Ir kad su juo miegat irgi mažai naudos, nes raumenys, jie, nėra taip, kad labai ten treniruotusi, vien tik tai jį nešiojant. Iš tikrųjų, daug daugiau naudos yra, jei moteris išmoksta nefrito kiaušinuką kelti intimiais raumenim į viršų, tada čia įveriamas dantų siūlas, hygieniškiausia priemonė, kurią vėliau išmetate, ir patraukėte žemyn ir vėl skeliamas į viršų. Tai tokia praktika jau užtrunka 5-10 minučių per dieną, ne per ilgai. Ir efekto yra daugiau. Tai visų pirma, daryti tą turėtumėte gulomis, kad jį gebėtumėt pajudinti. Tai iš pradžių moterim apskritai sunku jį pajudinti iš vietos, sako, nejuda. Bet su laiku atsiranda tas dalykas ir raumenukai pradeda judėti, vat, kaip sakau, kaip rankos raumenukai. Tai ir yra nuostabiausia. Ir ta nauda pradeda atsiskleisti. Geras labai efektas yra, jei jūs kombinuojate darymus su traukimu be kiaušinio ir darbą su nefrito kiaušinuku. Ir vienas ir kitas praktikas darote, arba apjungiate į vieną, kitaip sakant. Nes kaip ir minėjau, tas kėlimas į viršų, jis su tuo ir susijęs yra, ar ne, kad mes sutraukiam, atpalaiduojam, jis sustoja, vėl sutraukiam, jis kyla į viršų. Tai tiek buvo apie kiaušinuką. Dar galiu paminėti, kad kada yra rutuliukai, taip vadinami, ir intymiom treniruotėms skirti, tai raumenukai dirba tik tai toj vietoj, kur yra tas apvalus rutuliukas. O kiaušinis, kadangi jo forma yra tokia vienas galas platesnis, kitas siauresnis, raumenis turi galimybę jį kelti virš. Ir tada masažuojasi visas makšties kanalas, kuriame yra visi refleksologiniai taškai, kaip ir ant pėdų, ant delnų, ar ne, nuo pačio žiūrint yra inkstų refleksologinis taškas, toliau kepinius, blužnis, plaučiai ir aukščiausias yra širdis. Moteriškumas
lypi mūsų viduje, mūsų vidinėme grožyje, iš tikrųjų. Galbūt jūs pastebėjote, kad dažnai gražuolės, kurios skiria labai daug dėmesio savo išoriai, viduje būna nelaimingos. Aš jų nekaltinu, jos tiesiog bando kompensuoti tą tuštumo pojūtį viduje per išorę. Kas gerai, jūs sukombinuojate tos dalykus, esate graži ir rūpinate savimi, bet neužmirštate ir savo vidaus. Aš tiesiog noriu akcentuoti, kad meditacijos, kai jos pripildo mus vidinės meilės, ar ne, ramybės, šilumos, kombinacijoje su seksualiniu kung fu, mes aktyvuojame savo moteriškumą. Ir tos stabilios emocijos, jos iš tikrųjų yra raktas į vidinę moters harmoniją. Ir ta galimybė atsiranda, kada jūs pradėjusios dirbti su savo seksualinė energija, padauginate meilės. Iš esmės, tie dalykai, apie kuriuos aš kalbėjau, ar ne, gydomoji tavo meilė, tai yra kaip disciplina, ar ne, jūs turite tą daryti, kad tos naudos atsiskleistų, kad iš tikrųjų būtų naudinga jums. Yra knygų, ir lietuvių kalba yra viena išversta, yra seminarai meistro Mantakčyje, lietuviškai Mantekaščyje, jis būna keliauja po Europą, taip pat jo mokymai būna Tailande, kur aš skrendu. Be abejo, tai yra nuostabu perimti tiesiai iš meistro. Bet jei nenorite toli blaškytis, tai aš reguliariai vedu seminarus įvairiose iš tikrųjų Lietuvos miestuose, tam, kad moteris išmoktų daryti tuos pratimus taisyklingai. Labai dažnai iš knygų, na, interpretuoja kažkaip savaip, kad ir tos sutraukimus, žiūrėk, daro per stipriai. Tai neturi judėti sėdmenų raumenis, turi judėti tik tie intimieji raumenis arba pramankštos, na, kad dubenį atverti. Mūsų kūnas tiesiog nenori to priimti. Va, pasižiūri žmogus video, bando daryti ir matai, kad ne taip daro, prieini, pakoreguoji, vieną, antrą, trečią kartą pakoreguoja ir jau įsirašo į tą vidinę atmintį, nes kūnas geriau atsimena, nei kad smegenis tą supranta. Taigi esu tam, kad įkvėpti jūs moteris, nenuleisti rankų ir realizuoti savo moteriškumą. Kviečiu panaršyti mano puslapius. Jose yra daug informacijos, tai visų pirma, mano puslapis skirtas seksualiniam kung fu, tai yra gydomoji tavo meilė.com, kitas puslapis organizmo valymu ir badavimu, kur aš dalinuosi savo badavimo patirtimi, skaitant tiek video medžiagą, tiek įvairiausiais parašymais, tai badavimas.com. Ir dar yra mano puslapis apie mitybą, kaip aš maitinuosi. Nes tai irgi yra viena iš dedamųjų svarbių sveikos mitybos balansas LT. Iš tikrųjų, net ir gebėjimui moteriai patirti orgazmą gali įtakoti tokie dalykai, kaip visiškai netinkama mityba, ar ne, cukraus didelis vartojimas, pieno produktų, gliuteno, bendra kūno intoksikacija, nes pabadavusios, apvaliusios savo organizmą mes daug daugiau pajuntama tiek kalbant apie darbą su energija, netgi tiek ir intymioje srityje. Taigi, iki pasimatymo, kažkada gyvai.